Gyvenime trukdo pasiekti didelio rezultato keletas dalykų. Baimė yra vienas iš tų dalykų, kuris trukdo mum pasiekti maksimaliai, kiek mes galime. Jūs žinot, kad galite tiek tikrai. Jūsų treneris žino, kad galite jūs dar tiek. O iš tikrųjų tikriausiai nėra ribos, kiek jūs galite. Niekas nežino, kiek toli jūs galite nueiti. Bet yra vienintelis būdas, tiesiog eiti. Kai mes labai labai norim prisirišti prie rezultato, atsiranda baimė. Bijot mes pradedam dėl kelių dalykų. Bijot mes pradedam, kai mes pradedam save lyginti su kitais. Visą laiką bus baimė, visą laiką bus nepasitikėjimas savim, jeigu mes lyginsim save su kažkuom, kas nesame. Kiekvienas iš jūsų esat unikalus. Visi esat unikalus ir visi esat nepakartojami. Šansas, kad jūs gimsit tokie, kokie jūs gimėt, yra vienas iš trilijardų. Tai ar gali būti klaida, kad jeigu jūs atsiradot šitam pasaulyje, ar gali tai būti klaida?